Visų pirma, tokia darbinė sunki pergalė. Didžiai rungtynių dalį atsilikinėjom ir iš vienos pusės yra nesmagu, kad atėjome rungtynės tokie šiek tiek netokie kovingi kaip Dzūkija. Iš kitos pusės Dzūkija tikrai parodė savo tikrąjį veidą, kaip jie kovoja, kokie kontaktą duoda ir kaip jie kovoja dėl pergalės. Tai iš kitos pusės džiugu, kad gal ir vėlai, bet rungtynių gale pavyko pakeisti rungtynių tėkmę. Gal ir per vėlai pradėjom, šiek tiek pakeitoliuom gynybos sistemas ir tai suveikė. Tikrai gavosi gražios darbinės rungtynės, tikrai noriu padėkoti žiūrovams, kurie susirinko šiandien. Tokia buvo gražios darbinės, manau, įdomios žiūrovams rungtynės. Tai tiek. Na, jeigu pastebėjot, rungtynių gale pradėjom keisti ginamaisiais, išleidom šiek tiek aukštesnį penketą su Slavinsku, su tuo pačiu Dambrausku atletišku, su Kisėliom ir varžovai šiek tiek strigo prieš tai. Ir aišku, pavyko pasinaudoti tai, kad nebuvom išsibaudavę, tai galėjom šiek tiek pakelti savo agresyvumo lygį, ko trūko pirmuose trijuose keliniuose. Taip, ir tikrai ilgai žinėkėjom su savo komanda, kad visų pirma, dabar viskas priklauso nuo mūsų, o visų antra, kad yra pavyzdys, kad LKL reikia žaisti su visom komandom ir negalime tų taškų barstyti, taip kad tikrai šiandien buvo sunki kova. Galima sakyti, šiandieną pavyko ir po krepšių laimėti prieš geriausią lygį su kovotojais dėl kamuolių, tai irgi toks na vienas iš tų kertinių dalykų. Akcentavom, kad čia yra geriausia lygos kovojantį komandą dėl kamuolių ir ypatingai laimėjom kovą dėl atšokusių kamuolių, varžovai paėmė daugokai, 13, iki 10 jau skaitosi nemažai, o mes paėmėm dar daugiau 16, bet turbūt labiausiai, šitas labiausiai mus gelbėjo, o labiausiai žudė turbūt klaidos, kurias Dzūkija su savo fiziškumu, su savo agresyviu žaidimu mus privertė daryti. Oh, first congratulations to Neptunas. Unfortunately for us, we did some bad decisions in last 5 minutes. Didn't get to good shot. We forced some shots. That's one thing. And the other thing is offensive boards. We let them to get too many offensive boards. I can say sometimes there was a foul, there was push in the back. Unfortunately for us, referees didn't call that. But again, I can say I'm proud about my players. I think we played a very good game. Didn't get what we could. Sveikiname Neptūną su pergale. Mes padarėme keletą blogų sprendimų per paskutinės 5 minutes. Mes leidom varžovams paimti per daug atkovotų kamuolių polime. To pasekoja toks rezultatas, koks yra. Ačiū žaidėjams už kovą, už tas rungtynės, kurias mes sužaidėm šiandien.